Nori, bet tu moki slovakų žaisti? Moku, bet ne, nežaisiu. Kodėl? Noriu pažiūrėti, ar tu moki. Nu, gerai. Per du kas yra Norbi? Matei, matei, skylas. Skylas. Norbi, stajakas dingo, ką jau, viskas? What? Negali būt. Čia mirtis parašė. Žiūrit kas nors arką. Jo. Ten nieko nėra, žiūri, nieko. Jis visą laiką žiūrėjo tarką. Jis blefavo. Ar jis čia įsipisinėjo? Jo, jo. Jis įsikakinėjo. Čia yra Illuminati, čia yra Psimus protas. Illuminati. Wow. Nu, ar prašiau mes tave? Nu, tipo, tipo, atsiprašau. Jis jis bus. Kas ten su bizonu šaudo? Negrai kažkas. Plak. Čia vis pežysius, tada tu su nuliu kilu sėdi. Nu, būk durna. Tikrai nerotėtinkit. Aš bėgu kiek galiu. Rotėt. Ką tu bėgi kiek gali, tu lėtas šūdo gabalas. Aš ir dienos kaip šūdo. Tipo dabar jie yra, yra, tai mašinas, girdėjai skaitys, eik arčiau close range'o reikia. Iš toli tu nepataikai, nes tu neturi tam tikros plasyris prietaiso. Rimtai? Tipo jau pusę apkabos jame pilvas vėlėčiai. Pas iš kur yra atkačiantis pilvas, pilvo priesas. Ai, pilvo priesas atmuša kulkas, tai sėmė. O, pažiūrėk, pažiūrėk, čičiamas. Lol, lol, lol. Čičiamas. Deres. Užėk užteimas. Kaip sakoma, nemergom. Vis tiek geriau užteikimus žaidžia. Kas yra tiesa. Test resort. Kok, visio, viskas. Brum, brum, brum. Pro smoke, chill, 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 aš sakau chill. Šiam šešis. O kas čia vyksta? Kur? Eikit šiktis, atsilai su savo info durnais, blin. Tipo, koks čia info? Nieko nepasakė, aš net nežinau kur čuvakai. Tipo Norbi, tu tipo durnas. Aš tris nušovi. Paėmė, tris nušovi, tai maladėtsai, bet info, jei tris nušovi, tai tipo info nereik sakyt nieko. Čia vienas banana, o kito nežinau. Tako vienas banana, aš nieko nežinau, aš nieko nepasakysiu kaučiui, kaučias su daug vėlis. Čia vienas banana. Norbi, Norbi, dirbam iš vien, supranti, mag ten perki. Ir visio. Žiūrėk man tas vienas tau iš vien. Nepataik. Čia sunku pataik. O ne gėvas įdėjimai. Kas čia per molotovas? Realiai. Kas čia per pabai? Kas čia per pležas? Realiai. Nu realiai. Apsiaugus. Tikrai stengiausi, tikrai Norbi vienintelis su to čiūgu stengiasi. Aš tipo, turėjau geriau stengtis, būtume bent dar du raundus priėmėjus. Aš sulošiu geriausią mančių sakę. Čia gausiu dropą, jo gaunu dropą. Aš įmovą gaunu. Aš norėjau UMP. Apsišyk tu. Sipafūdum. O, tikrai. Pažiūrėk, kokia yra.